Joje, kur gata? Joje! Kas čia per cypimas? Prašau, įkelk gata. Joje, jeigu rimtai neįkelsi video, aš tave padursiu. Jo, su pieštuku. Padursiu su pieštuku. Įdomu. Joje, argi taip sunku? Tiesiog prašau, įkelk gata. Man patiko tavo video apie gata 5, kur tu sukūrei. Bet gata yra tobulė. Kodėl nesukūrė? Jau tai iš karto, what? Kur nui? Pranyko? What? Rokai, nori išgazdinsiu? Nelabai. Rytoj į mokyklą? Fuck sake. Va, nušoviu, alio, nušoviu. What the fuck? What the fuck? Ką tu padarėjai? Mes taip nevaryk man galvos, nevaryk man galvos, please. Op. O, būstas geras! Eina, spartukas varo! Varo spartas! Eina, tu tik gražiai žodikas. Šitą žodžių mane įkvėpė. Jo, šiandien susirinkome pakalbėti apie gata, kas vyks, kas į ateitį. Jo, tai pradėkime. Pavasarį, taip, kaip dabar nu ką pradėjome? Žinote, kad pavasarį jau gameplay visai jau nepradėjau kelti. Žiemą dar buvo kelias, bet būtent po game-ono kažkaip laiku aš nuo to geiminimo jau atsikračiau ir perėjau daugiau prie tų vloginimų. Aš kiekvieną kartą, kurdamas video, vis pagalvoju, man buvo tokia mintis. Ar man šitame kanale kelti vlogus ir gameplay, ar geriau pasidaryti antrą kanalą ir kelti tenai gameplay. Man geiminimas iš tikrųjų patinka, žinau, pradžia buvo puiki. Jeigu būtumėm geiminę, tai gal būtumėm ir begėdį plenkę. Ne. Bet būčiau tikrai daugiau pasiekęs, nežinau, kad dauguma mėgstantį žiūrėti gamingą. Aš padarau tokią išvadą. Tuo prasme, mano kontentas ir tai buvo tai tas, tai anas, tai reikia kontentą pakeisti. Yra sunku surinkti masę, prieini prie to ir perini į kitą. Kol kas aš jūsų nepaklausysiu ir aš tam kanale nekursiu gameplay. Aš tada ir galvoju pagal save, kaip noriu pats daryti. Ir dabar mano kokie yra planai. Dabar sukūriau kur antrą kanalą, tai bus gameplay. Ir bus daug gameplay, nes kadangi dabar yra pavasaris, tai dabar daugiau bus tikrai gameplay, antrame kanale būsiu aktyvesnis. O vasarą kaip tik šitame kanale būsiu aktyvesnis, nes vasarą jau į lauką norisi eiti, jau prie kompo nelabai norisi žaisti. Ir dar žinau, kame problema šitame kanale, tai kad trūksta naujos kameros, tai va. Aš parduodu šitą kamerą, tai jei nupirksite, pasimsiu kitą kamerą. Visa tai eksperimentuoju, pažiūrėsim, kaip žiūrės tą kanalą, jei neiks nežiūrės, tai aš ir nekursiu tų gameplay. Tai būtinai pašėrink į tą kanalą. Taigi su jumis buvo Šiorės, jeigu jums patiko šitas video, spaudžiame like, subscribe'inkit.